Mindaugas Rutkauskas nominuojamas už inovatyvę ir revoliucingą MokyPay idėją, kurią išrado ir plėtojo jo vadovaujamas įmonės specialistai. MokyPay tai mobilios piniginės lojalumo programų, įėjimo kontrolės, elektroninių bilietų, miesto gido ir asmeninio biudžeto valdymo platforma. MokyPay tapo 2011 metų produktu ir laimėjo aukso medalį už informacinių technologijų inovacijų plėtrą. Individualistu save įvardinantis Mindaugas vis dėlto pripažįsta, jog be komandos MokyPay verslo idėja būtų neįmanoma. MokyPay gimė iš komandos ir MokyPay yra vystoma komandos. Žodžiu, šiuo atveju komandiškumas yra viskas. Pradedant verslą pasiteisina ir kita taisyklė. Visų pirma, ne pinigai, o gera idėja. Gera idėja traukia gerus žmonės, geri žmonės traukia pinigus, o kapitalą. Žodžiu, jeigu turi gerą idėją, manau, kad pinigų galima rasti visada. Mindaugas įsitikinęs, kad nepaisant to, jog drąsa verslė 9 kartus iš 10 tampa kvailystė, ji būtina. Tai galima sakyti, kad drąsa tokiu atveju tampa kvailystė, bet iš tikrųjų vienas kartas iš tų 10 leidžia spręsti, kad drąsa yra pateisinama. Patriotiškumo jausmas Mindaugui Rutkauskui nėra svetimas. Lietuviai palyginus su kitais pasaulio kampeliais yra tikrai darbštesni, inovatyvesni, galbūt daugiau ištroškia siekti rezultatų ir pasirodyti pasaulyje. Patriotiškumas ne tik versle, bet ir širdyje, pasak Mindaugo, atsiskleidė įveikus klastingą Atlantą su Embersail. Taip, Embersailas buvo lūžis, tam tikra prasme mano gyvenime. Iš tikrųjų, Embersailas išugdė patriotiškumo jausmą tiek, kiek aš jo dabar turiu turbūt ir tiek aš tikrai neturėjau prieš Embersail visą projektą. Mindaugas Kazlauskas nominuojamas už jo paties įkurtą ir vadovaujamą įmonę Synergium, kuri yra žinoma kaip viena lyderiaujančių įmonių vertimo programinės įrangos srityje. European Business Awards apdovanojimuose įmonė Synergium pelnė vienos iš pirmaujančių kompanijų klientų aptarnavimo srityje vardą. Taip pat 2010 metais verslo žinios Synergium įvertino kaip vieną greičiausiai ir sėkmingiausiai augančių įmonių Lietuvoje. Baigęs filologijos ir aktorystės studijas, Mindaugas Kazlauskas verslininku tapo ne iškart. Iki šiol jos sodros knygutėje puikuojasi įrašas aktorius. Mano pirmas darbas buvo spektaklis Lietaus pardavėjas. Ir būtent vadinu personažą, kuris padeda kaimeliui prisišaukti lietų, muždamas būgną. Tai, sakyčiau, toksai verslininko archetipas, kai yra kažkokia crazy idėja, nieks tavim netiki iš pradžių, bet tu paimi ir tuo būgnu tą lietų iššūkį. Rizika ir gyvenimo iššūkiai. Nominantui tai postumis siekti užsibrėžtų tikslų. Mane tai motyvuoja iššūkiai. Ir iššūkiai ta prasme, kad tai yra rizika. Nes rizika yra tai, kad tu nežinai, kas atsitiks, bet tu vis tiek sieki ir bandai tą nežinomybę transformuoti į tai, ko tu nori pasiekti. Mindaugas tikina, jog reikia daryti tai, kuo tiki, ir tikėti tuo, ką darai. Svarbu toks tai tikėjimas, o tikėjimas tai tikėjimas savim ir tikėjimas pačia idėja. Jeigu tu tiki kažkuo, tai tu būtinai pasieksi. Tikriausiai didelis kapitalas yra sužlugdęs ne vieną gerą idėją, tai tegul pinigai nesugadina jauniesiems verslininkams galvos. Synergium įmonės vadovai rūpi ir socialinė atsakomybė. Visas verslas turi būti socialiai atsakingas. Norisi, kad kiekvienas verslas būtų kuriamas su ta mintim, jog tai kuriama ne vieniems metams, tai kuriama tam, kad būtų galima kuo didžiuotis, kalbant apie jį savo vaikams, anūkams ir kitiems. Norisi, kad kiekvienas verslas būtų kuriamas su ta mintim, jog tai kuriama ne vieniems metams, tai kuriama tam, kad būtų galima kuo didžiuotis, kalbant apie jį savo vaikams, anūkams ir kitiems. Kęstutis Gadeikis nominuojamas už savanorio veiklą organizacijoje Lietuvos Junior Achievements ir organizuota projektą skirta Lietuvos moksleiviams ir mokytojams.
Stovyklos buvo skiriamos ekonomikos ir kūrybiškumo savybių ugdymui. Ši iniciatyva sulaukė tarptautinio pripažinimo. Didžiosios Britanijos draudimo įmonių grupės Royal Sun Alliance skyrė organizacijai apdovanojimą ir piniginį prizą už bendruomeniškumą. Įsitraukti į Lietuvos Junior Achievement organizacijos veiklą nominantą paskatino ne tik gera valia, bet ir noras grąžinti senas skolas. Su Junior Achievement mane sieja šilti prisiminimai nuo mokyklos laikų. Ši programa man padėjo pasirinkti studijas. Aš baigiau Vilniaus universitete finansų ir draudimo matematiką ir pradėjau darbą Lietuvos draudime. Aš pagaliau supratau, kad negalima visą gyvenimą mokytis ir reikia grąžinti savo istorines skolas tai organizacijai, kuri iš tikrųjų mano gyvenime padarė nemažą įtaką. Ugdydamas Lietuvos jaunimą, mokydamas suprasti verslą ir ekonomiką, puoselėti verslumą ir lyderio savybės, Kęstutis pats išmoko neįkainojimų pamokų. Aš išmokau sudėtingus dalykus žmonėms paaiškinti visiems, net ir vaikams suprantama kalba. Živilė Valeišienė, kaip viena iš Omnitel vadovų atsakinga už įmonę socialinę veiklą, nominuojama už inicijuotus Lietuvos darbo kodekso pakeitimus, kurie yra susiję su mobiliųjų darbo vietų reguliavimu. Ši iniciatyva ne tik pagerino darbuotojų gyvenimo kokybę, bet ir paskatino Omnitel organizacijoje sukurti tarpusavę pasitikėjimo kultūrą, padidino darbo našumą, buvo sukurta efektyvi ir lanksti darbuotojų pavadavimo sistema. Nominantė sako, jog tikroji laimė ne tik tada, kai turi arba gauni, o ir tada, kai pats duodi. Jeigu tu nori būti laimingas, turi būti balansas tarp to, ką tu gauni gyvenime ir to, ką tu duodi. Tai turbūt džiaugsmas yra tame, kad mes iš tiesų galime balansuoti ir apart to, ką gauname kiekvienas, dalinti su kitais. Socialiai atsakingas žmogus Živilė yra tas, kuris ne tik nori, gali, bet ir daro. Socialinė atsakomybė lygiai tas pats. Tu tiesiog įdedi širdį į dalykus, kurie yra sunkesni, kurie sunkiau keičiasi, tam turi skirti ir papildomų laiko, kalbant ir apie tos pačius savanorystės įvairius projektus. Tai yra va tas džiaugsmas, kurį tu paskui matai, spindinčias akis žmonių, kuriam galbūt tai buvo vienintelė galimybė gyvenime patirti tą džiaugsmą per veiklą, kurią tu darai. Būk to pokyčių, kurį nori matyti gyvenime arba pasaulyje. Irma Liubertinė nominuojama už lyderystės akademijos įkūrimą. Akademijos tikslas – skatinti lyderystės idėjas tarp 15-18 metų vidurinių mokyklų ir gimnazijų moksleivių. Jos dalyviai turi galimybę atskleisti savo lyderio gebėjimus ir pajausti universitetinę aplinką. Akademija padeda moksleiviam priimti labai svarbų gyvenime sprendimą – pasirinkti ateities karjeros kelią ar net gauti stipendiją būsimoms studijoms. Irma Liubertienė tiki, kad lyderis gyvenime prieš save nemato jokių kliūčių, todėl jo galimybės neribotos. Aš galiu, manau, yra lyderio esminis bruožas ir tikiu, kad mano taip pat. Gyvenime mane šiandieną nesiliauja stebinti vaikų nuolatinis pozityvus požiūris į viską. Tai yra absoliučiai stebuklinga. Vienas laukia ne karys. Todėl aš ir atėjau į lyderystės akademiją, kad susirasčiau bendraminčių. Lyderystės akademija – tai pirmas žingsnis sėkmingos karjeros link. Tai ne vien tik sausa teorija, tai ir praktika. Lyderystės akademija mane sužavėjo savo profesoriais, aš norėčiau būti toks pats kaip ir jie. Irma pripažįsta, kad lyderis turi būti pasiruošęs padėti visiems ir visada. Mokėjimas girdėti ir matyti kitą žmogų – tai yra didžiulė pagalba bet kokio gyvenimo situacijoje. Manau, kad būti lyderiu yra dovana. Manau, kad būti lyderiu yra dovana.